Pirmojo beatbox vakaro Panevėžyje nugalėtojų tapęs Matas panašiuose renginiuose dalyvauja ne tik mūsų šalyje. Tad renginys savo mieste, kur galima varžyti su kitais muziką bei instrumentų kuriančiais vaikinais, iš karto patraukė panevėžiečio dėmesį. Žiemą praėjau atranką į Lietuvos čempionatą tarp top 16 beatboxų ir Lietuvoje. Sudalyvavau, puiki patirtis, labai patiko. Iš tikrųjų, Lietuvoje tokių renginių nėra daug. Žiemą dažniausiai būna ir visi Vilniuje. Matas tikina, kad nors beatbox mūšiuose laiminė visi, patirtis tokiuose renginiuose duoda be galo daug. Atsidarė naujų durų, naujų alternatyvų, visokie kitokie konkursai į mane atkreipė dėmesį, nes gana nedaug Panevėžyje yra beatboxinančių. Ir taip, pradėjo kviesti ant scenos pasirodyt ir labai smagu iš tikrųjų. Stengiuosi išnaudoti kiekvieną tokią progą. Jeigu rimtesnis beatboxeris, tai jis kviečiamas kaip teisėjas ir į daugumą renginių. Ir ten gali prikeliauti per 5-6 valstybės per kokius 2 mėnesius. Labai, labai naudinga iš tikrųjų. Bet iki to reikia daryti, reikia daug ir sunkaus darbo. Tai padėtų nugalėti scenos baimę, kalbant prieš auditoriją, prieš publiką, kažką daryti. Kad panašus renginiai Panevėžyje buvo labai populiarūs, puikiai pamena ir ankstesnės kartos jaunimo atstovai. Tačiau tobulėjant technologijoms ir didėjant jaunuolių užimtumui, kiek sumažėjo. Anksčiau aktyviai diskotekose dalyvavęs Valdemaras džiaugiasi, kad panevėžiečiai atranda naujas ar kažkada čia organizuotas, bet jau pamirštas veiklas. 15, gal ir daugiau metų atgal, iš tikrųjų ta kultūra, na, kad savotiškų būdų, kuri priskiriama buvo prie gatvės, gal kultūros ar ne, mažiau išmaniųjų technologijų, daugiau riedlenčių, breiko šokių, kažkokios tos veiksmo, kažkokio judesio, kažkokio užimtumo, tai beatboxas vienas iš tų, tikrai pritarčiau, kad jis buvo, bet dingo, nežinia kodėl. Aš viduj tikrai džiaugiuosi, norėjau ir noriu prisidėti prie šito renginio, kai buvau pakviestas, kažkas virpa, lyg ir nostalgija, bet būtų smagu, kad tai gimtų iš naujo ir tik pirmin. Visi vietiniai dalyviai, augantis, žodžiu, tai pasižiūrėsim. Aišku, pabandysim pradžiai su vienu renginiu, jeigu visiems patiks, viskas tvarkoja, tai gal kitais metais išauginsim ir didesnį kūdikį, pasižiūrėsim, kas gaunasi. Mes galvojame su kitu organizatorium, kad padaryt gal didesnio masto ir net diskotekos metu atskirą renginį, beatbox battle. Išmėginti savo jėgas pirmajame beatbox battle Panevėžyje išdrįso 6 dalyviai. Geriausius išrinko publiką. Jais tapo Matas Žeromskis, Modestas Kupstas ir Simas Sabeckis.